Sveiki gyvi, brangūs žiūrovai. Labai gerai, kad jūs gyvi esat ir žiūrote šį video. Sveikinuosi su jumis iš Ukrainos, iš Lvovo. Štai šalia manęs yra Bandero paminklas, kuris yra nacionalinis didvyris Ukrainos. Šiandieną mes keliausime, vaikščiosime po šį miestą, o vakare išvažiuosime į Karpatus, į kurortą, kuris yra netoli Bukavelio. Į patį Bukavelį mes nevažiuosime, kadangi Bukavelis yra europinio lygio kurortas. Jeigu europinio lygio, tai ir ten kainos europinio lygio, arba tokios kaip Lietuvoje, o man norisi ukrainietiškų kainų. Yra nuo kalėdų likę toksai kalėdinis miestelis. Na, pas ukrainiečius vėliau kalėdos, todėl dar ir išlikusi visa kalėdinė atributika, visas kalėdinis miestelis miesto centre. Dar yra ir Lvovo eglė. Labai norėjau pamatyti Ukrainoje kokios eglės kalėdinės. Ir čia va štai miesto centre yra gryna, tikra eglė. Ne šiaip, kad surinktai iš šakų, bet tikra, aukšta, nukirsta eglė. Ir štai čia tas simbolis Lvovo. Vienas gražiausių pastatų mieste, gal net pats gražiausių visoje Ukrainoje. Koks va kilimu aptrauktas žiguliukas. Daugiau toksai reklaminis padarytas, bet labai įdomi, o viskas va iš kilimo. Čia irgi ištiesta kilimas. Galbūt atkreip dėmesį į kažkokį restoraną. Neisiu, aš ten nežiūrėsiu, bet tai man patiko. Visas tokias radome vietą, kur pavalgyti. Užeisime į labai įdomią kavinę. Kačių kavinė. Nuostabi atmosfera. Puikiai mes papietavome, labai gerai praleidom laiką su katėmis. Dabar jau vykstame link traukinių stoties, neskubėdami, daeisime ir liks porą valandų į traukinį ir kelionė į Karpatus. Parodysiu, kur mes apsistojome. Tokis namukas. Ir svarbiausia yra balkonas. Kalnai nesimato, jie iš kitos pusės. Esame Karpatuose. 850 metrų aukštyje įsikūręs šitas miestelis Varochta. Ir jis nėra labai komercinis, daugiau tokias kaimo tipo miestelis. Ir čia kainos labai geros. Šiandien -10 laipsnių šalčio. Šiek tiek temperatūra pakils iki 7 minus. Bet šiaip tai labai gražus oras. Einame dabar pasižiūrėsime visas įdomybės šito miestelio. Yra keletas įdomių čia vietų, kurias verta aplankyti. Šiandieną taip pat vyksta labai didelė tikinčiųjų šventė ir jie ten po visų apeigų eis į upę ir krikštytis ir tiesiog lips į tą vandenį. Nenori pasisiuvuoti? O, kaip juda. Oho.
Ukrainiečių kaimas. Visur tai girdėsi giesmės iš bažnyčių. Šiandien, kaip ir minėjau, ta šventė jų tikinčiųjų ir jie labai rimtai žiūro į šitus dalykus. Priėjome viaduką senąjį, kuris pastatytas buvo dar prieš 100-metį Austrijos imperijos laikais. Buvo nutiestas geležinkelis ir čia jisai važiuodavo traukinys, veždavo būtent į šias vietovės žmonės, kurie norėdavo pailsėti, pabūti grynam ore, nes jie skaitydavo, kad šita vieta kažkuo tai gydoma yra. Senasis viadukas ir naujasis yra, kur dabar jis veikiantis ir važinėja traukiniai, o šitas yra neveikiantis jau daug metų. Bandysime užlipti. Jurga neužlipa niekai. Duok ranką. Duok. Čia tai aš neliu. Taigi, o čia išeisim, man normalus yra išėjimas. Gerai. Pasivaikščiosim, reikia tik atsargiai eiti, nes nėra jokių apsaugų čia šitame sename viaduke. Va, radome mes, kurie krikštysis ir jau štai nelabai kas matosi, bet iš aukštai mes labai esame. Tuo nusileisim į apačią ir pasižiūrėsime, kaip krikštinasi ukrainiečiai. Ir štai kokie vaizdai. Karpatai, Varochta. Eis pro čia, laiptais leisis ir lips į tą eketę praustis. Bet jie čia neners. Čia nėra gylio. Jie čia tik apsipraus veidą, o ten yra eketė. Šalta? Aš apsivaliau nuo praeitų metų nuodėmių, bet net nešalta, o dabar -9 ar 8 laipsniai šalčio, bet kalnuose nesijaučia tas šaltis. Čia jau yra antras viadukas veikiantis. Mes traukiniu per jį atvažiavome. Ne toks jau gražus kaip senovinis. Ir kelias į traukinių stotį. Čia bėgiai šiti veikiantys yra. Važinėja traukiniai. Miestelio centras. Jaučiasi judėjimas. Daug yra. Visokių, labai ir slidu dar tiesa. Tai ne tik tais reikia žiūrau į kamerą, o nematau kas po kojomis. Tai va, miestelio centras yra jau čia daugiau matyti tokių visokių pasiūlymų pramogoms, su visokiais džipais pavažinėti po kalnus, motociklais, sniego ir taip toliau. Galima įsinuomoti tokį daiktą ir pavažinėti po kalnus. Varochtos traukinių stotis. Labai pigiai ir skaniai pavalgėm su Jurgita. Kažkaip nepriprantu dar prie tų kainų tokių. Tiek daug atrodo valgėme, o mokėti už abudu kažkur 8 eurai. Ieškome dabar dar vienos miestelio įžymybės. Yra 2 tramplynai, labai dideli, sovietiniais laikais. Čia atvažiuodavo mokintis olimpiečiai, kas į olimpiadą ruošdavosi žiemos. Senas vagonas. Nusileidome štai iš tenai labai sunkiai, nes ten beveik vien ledas per vidurį nuo žmonių vaikščiojimo. Ir štai koksai viadukas. Pastatytas 1885 metais ir jis dar veikiantis, važinėja traukiniai per jį.
Netgi va, kaip tik važiuoja traukinys. Kaip tik. Priėjome tuos tramplynus ir pakelimo trasą. Ir va koks pakelėjas. Kylam. Tokių sovietinių laikų dar čia iš tikrųjų eina savo pakelimas į kalną. Ir štai tie tramplynai du. Žmogus pasitiks, mus laukia. Turiu aš pasiruošti. Atsisek apsaugą jau, atsisek. Į apačią leisk. Lep. Štai kokie vaizdai. Sovietinių laikų yra tramplynai, jie atitiko pasaulinio lygio standartus. Užrakintas jisai. Kokio jis dydžio. Šitas 120 metrų turbūt, o šitas gal 80 skaitosi. Viskas užrakinta. Didelis trūkumas deguonies. Kas laipioja po kalnus, tai žino, kad toks dalykas yra nepratusiam, tai čia viskas. Lipam dar aukščiau. Ir aš jau jaučiu, kad mano plaučiai sunkiai dirba. Deguonies kiekis retesnis. Pasiekėme viršūnę. Štai ten galima kur kas aukščiau. Bet jau čia alpinistams. Ir va, koks vaizdas. Jurga tai patenkinta, man tai šiek tiek nejauku, aš aukščio šiaip prisibijau tokio atviro aukščio. Ir štai kiek pridaryta dar visokių pramogų. Eisime ten pažiūrėti. Labai smagu, čia ir su vaikais galima atvykti. Pramogų tikrai yra vaikams. Nusileisti nuo kalno su šitom padangom. Vaikų didžiausia pramoga. Čia kažkiek susimokė. Už valandą. Kažkiek grivinų ir... O ten jau yra toliau labiau pažengusiems su slidėm čiuožinėti. Važiavo, matei? Ką? Matei, kaip instruktorius važiavo iki čia, tik žu. Atvykome prie traukinių stoties, dar valandą laiko iki traukinio, važiuojame į Lvovą. Provincijoje daug senų automobilių, daug yra ladų, žiguliukai, kad ir parūdyja, bet su jais važiuoja be problemų. Давайте, мадам.
Atvykome prie kalėjimo miesto, jis dabar uždarytas. Čia daugiau dabar toks kaip muziejus yra. Čia daug buvo nužudyta ukrainiečių ir nacionalistų, šiaip ukrainiečių sovietiniais laikais NKVD, ypač kada traukėsi, kai vokiečiai atėjo traukėsi, tūkstančius sušaudė. Įėjimas nemokamas. Čia buvęs NKVD kalėjimas. Камера. Таких камерах на початку війни, це щоб не розуміти, було 10-11 чоловік. Tie laikai labai žiaurūs buvo. Tualetas ir kriauklės apsiprausti. Stalino portretas, kaip bėdavo, kaip štai. Ir be Stalino portreto tai niekaip. Tiek va peleniniai nuorūk, aišku, nuorūkos ne nuo tų laikų, bet atkurta, tai būdavo. Nenorėk papulti į tokį kalėjimą tais laikais, kad žmonės ir nekalti papuldavo. Video ekranizacija, žudyti kaliniai, visokie daiktai rasti, saugoti, knygutės. Nuotraukos senos. Лет, до ним 14, самый старший 78 лет. Статья начиналась с 12 лет. O čia pasako NKVD trojka, kada būdavo sudaryta iš NKVD darbuotojo ir dar ten iš 2 darbuotojų tiesiog ant sąrašų sužymėdavo. Ten nuspręsdavo apie 5 minutės. Nebūdavo jokių teismų, nieko ir galėdavo tiesiog tuos kalinius sušaudyti. Na tai sunku pavadinti, kad tai kaliniai, tai dažniausia niekuo kalti žmonės. Kaliniai tik vien dėl to tas pavadinimas, kad jau čia atsidurdavo. Pastatas tiesiog miesto centre, galima sakyti, ir vykdavo tokie dalykai. Nu tas pats ir Lukiškės, ir čia tas pats miesto centruose, tokie kalėjimai. Kamera. Čia turbūt... Čia žinai, kas bus tardymo kamera, nes va uždarydavo, čia sėdėdavo tardytojas, va čia, o žmogus ten turėdavo sėdėti. O čia kažkokia instaliacija, sovietinė atributika, siekdagio to knygos, įsivaizduok, kiek reikėdavo Staliną, ne? Stalin. Turėdavai skaityti, jeigu jau esi politinis kažkoks tai veikėjas. Budintis sėdėdavo šitoj vietoj. Štai čia. Durys kokios masyvios. Kažkaip nejauku, ne? Tokioj vietoj. Nelabai malonios tokios vietos, bet čia vis tiek yra istorija ir to jau neištrinsi iš žmonių istorijos. Kas buvo, tas buvo. Na, o dabar einam į geresnę vietą, į turgų. O, kaip sukilo audra. Labai. Sniego kiek. Turgoje šiaip kainos labai geros, visi stengiasi tik tais viską parduoti. Turbūt perkamosios galios nelabai yra. Tarkim, pas mane striukė irgi ukrainietiška, už ją Lietuvoje mokėjau 150, čia tokios kainuoja apie 80 eurų. Pasiūla gana didelė. XXL va tas va, tai yra 130. Šurma, čia ne kebabas, bet šurma vadinasi. Oi, jau man dabar skanu. Dėkui. Ačiū. Labai skanu. Nerealiai skanu. Daug daržovių, mėsos daug. Šarmanka vadinasi. Visur priekyba vyksta lauke.
Pas mus irgi tai būdavo prieš 15-20 metų dar. Čia va turgus kažkoks yra, maisto turgus. Priėjome savo gyvenamą vietą. Labai stipriai sninga, tai užteks mums šiandien įspūdžių po Lvovą. Yra daug vietų, ką aplankyti, bet reiks pasirinkti, kada bus šilčiau ir oras geresnis. Štai čia gyvenam, užrakyta. Ir va į savo namą, tokį gražų.